Labas, praeitą savaitę turėjo mūsų įmonės lektorių ekspertų strateginę sesiją, kur apsitarėm, kaip mums sekasi su išoriniais seminarais bei vidiniais mokymais įmonėje. Dabar filmuosim įmonės susitikimą. Turim kavos aparatą, direktorę, visi šipsokite. Kaip mums sekėsi 2020 ir 2021 metais, pasidalinsiu šio video pabaigoje, o dabar noriu pasidžiaugti, kad 2022 metams savo samiems bei būsimiems klientams planavom dar daugiau mokymų, dar daugiau seminarų ir dar daugiau edukacijos. Mes tikim tuo, kad žmonės prieš priimdami finansinius sprendimus, prieš imdami būsto paskolas ar kitus kreditus, prieš edukuodami savo vaikus apie pinigus arba tiesiog prieš investuojant įdarbinant savo pinigus, turi būti edukuoti. Būtent dėl to mes organizuojam seminarus ir skiriam daug dėmesio asmeniniuose konsultacijos. Noriu su tavim pasidalinti keletą kadrų iš mūsų strateginės sesijos, per kurią man pavyko pagauti ir pakalbinti keletą mūsų lektorių. Na, pabaigoje tavęs lauks rezume ir keletas įdomių skaičių. Let's go! Komentuokite, direktorė, kaip mums sekėsi šiandien strateginiai sesijai? Strateginės sesijos visada būna strategiškos. Iš tiesų būna ir linksmas, ir būna susipykstam konstruktyviai, bet, kaip sako, tai yra ta vieta, kur gimsta idėjos ir bendra kryptis. Ar auks įmonė? Vienoreikšmiškai. Ir duosime edukacijos daugiau Lietuvai. Arba augi, arba miršti. Arba edukuoji, arba miršti. Nu, puiku mėlis. Daumantas veda būsto kreditų seminarą. Ir dažnas mūsų seminaras turbūt kas mėnesį pusantro vyksta ir surenka kiek... Įvairiai, nuo 200 iki 800 žmonių, šiemet 800 daugiausiai buvo. Tai papasakok šiek tiek apie seminarą ir kokią mes naudą kuriam ir duodam, kaip yra su tais kreditais, dažnas pirkinys kiekvieno gyvenime bent jau kartą nutinkantis turbūt. Ir du tokie, dažniausiai kartu. O pitema, kaip sakant, kaip čia nesuklyst, kaip čia pasiderėt. Na, iš tikrųjų, kad čia daug, nedaug žaudžiauti, iš tikrųjų žmonės dažnai daro tokią klaidą, kad mažai derisi ir ten galvoja, pavyzdžiui, maržą, ar ne, 2%. Ir dabar ką čia derėtis dėl mažiau, bet iš tikrųjų ten 1,9 ir 2 per 30 metų, tai skirtumas labai didelis, gali porą tūkstančių eurų būti. Tai, daug šitų dalykų labai sunku taip sudėti. Bet iš esmės, kad pasidomėti darant tokį ilgą sprendimą, tai finansinis ilgiausias įrankis, kurį turėsit, tai būtų kvaila nepasidomėti. Kaip sakant, vienas žinojimas gali sutaupyti nuo kelių šimtų, dažno atveju kelis tūkstančius, o netgi aš esu matęs, kaip tu sutaupai ir 14 000 ir net 40 000. 40 esu kažkur tūkstančių daugiausia, bet average'as vidutiniškai kokie 6-8 tūkstančiai, kad sutaupo žmogus. Tai hebrytė, praleiskit 2,5, o dažniausiai seminaras su klausimų ir atsakymų sesijų užsidės ir apie 3 valandas ir išsiaiškinsit tai nemažai dalykų būsto kreditų seminare, kuris tikrai pas mus po M-Capital vėliava vyksta labai dažnai. Tai Daumantas, Arnas ir Donatas veda šitą seminarą, taip kad užsukit, jau ruošitės būsto kreditui, planuojat įimti arba jau turit ir norit susioptimizuoti ir sumokėti galutiniam taške mažiau palūkanų. Ką apie būsto kreditus ir finansų turėtų žinoti kiekvienas, šitą seminarą veda Daumantas, kurį kalbinau, taip pat Donatas ir Arnas, tai turbūt yra vienas populiariausių seminarų mūsų organizuojamų Lietuvoje. Taigi 2020 metais buvo net 12 seminarų ir 3152 dalyviai. 2021 metais spėjom suorganizuoti 5 seminarus ir juose jau spėjo sudalyvauti 2100 žmonių. Na, dar pakalbinsime M-Capital akcininkę Milaną, kaip jai praėjo strateginė sesija mūsų. Ar duosime edukacijos daugiau Lietuvai? Nu, tai be abejo. Be abejo. Nu, tai be abejo, kad duosim ir edukacijos, ir seminarų, ir idėjų. Taip, Milana, tavo mokesčiai ir kaip mokesčių seminaras, ne? Taip. Mokesčių lengvatos, mokesčiai, kokie ten įmonės teikti, nesteikti, kiek mokesčių susimokėti, tos tokias mokamas turėsi, neturėsi. Turim daug seminarų M-Capital'e ir apskritai mokesčiai yra svarbi tema. Išmanyt, uždirbant pinigus, reikia žinoti, kiek uždirbi, kam sumoki, kiek susigražint gali, kaip sudeklaruot. Tai visa tai ir daugiau Milano seminare, kuris bus 2 kartus turbūt pinigus, ne? Taip. Taigi Milano seminaras paprastai apie pajamas, mokesčius ir lengvatas. 2020 metais turėjom vieną seminarą 95 dalyviai, 2021 metais vienas seminaras 74 dalyviai. Šitą seminarą dažniausiai organizuojam, kai reikia deklaruoti pajamas, todėl labai rekomenduoju sudalyvauti prieš gegužės mėnesį, kad nepasitytumėt klaidų. Tai ir dar vienas lekcijos M-Capital. Lekcijos. Na,
Neriu, kaip tavo planai 2021 pabaigai ir 2022 antrajams metams, koks tavo seminaras, ką pasidalinsi su Hebrite ir ką edukuosi? Tai mano seminaras yra finansų planas, tai jame kalbu apie tai, tiesiog kaip susidaryti finansų planą. Nuo pinigų valdymo iki pinigų darbinimo, skolinimo, draudimų. A, gerai lietuviai suplanuojo. Po seminaro tai. Taip, greitų metų bus. Rugsėjai bus seminaras, o kitais metais 3 nusimato. Taigi Nerijaus seminaras asmeninis finansų planas, finansinės gerovės pamatas. 2020 metais mes turėjom 4 seminarus ir juose dalyvavo 215 žmonių. 2021 metais pakol kas buvo vienas seminaras, jame dalyvavo 73 dalyviai. Nu va, esu su Giedre, mūsų lektorė, kuri veda seminarą. Mokyti vaikus apie pinigus. Tai tikrai labai svarbus seminaras. Ir labai aš pats vaikų neturiu, bet tai nekartu esu buvęs tame seminare. Ir svarbiausia pasimokyti patiems tėvams. Ir įdomių dalykų, tai Giedrė šiek tiek papasakok apie tą seminarą, nes aš čia dabar darau video apie apskritai edukaciją, kurią mes organizuojam ir kiek tu suplanavom renginių, seminarų 2020 metams, bent jau pirmam pusmečiui. Tai žinau, kad ir tu vesi ne vieną ir ne du seminarus ir apie ką tavo seminaras, kokią naudą gali gauti, kam tai tėvams skirtas, vaikams skirtas. Iš tiesų seminaras skirtas būtent tėvams. Kada, kaip ir būtent ką kalbėti su vaikais apie pinigus. Ir iš tikrųjų kartais man atrodo, kad jau tos temos lyg ir išsemtos, lyg ir viskas aišku, nes lyg ir savaime, ne, pinigai yra mūsų gyvenimo dalis, kaip ir turėtų būti viskas aišku. Bet čia vasaros stovyklose dalyvavau ir aš kaip paklausiu vaikų, ką jūs girdite apie pinigus, ką jums sako tėvai ir kas yra svarbiausia. Ir visi, reikia taupyti. Geras. Ir tada aš išsitraukiu, žinai, maišą saldainių ir sakau, o tai kaip su šitais reikalais? Sakau, aš tai visada juos perku. Ir jie visi galvoja, aha, taigi ir mes perkam, ir mes išlaidojam. Ir tada prasideda mūsų diskusija. Tai faktas yra tas, kad kiekviena šeima turi kažkokius įdiegę dalykus, ne, kur, su kuriais mes užaugom. Aš ir pati užaugau, kad reiktų taupyti, arba kad reikia labai protingai leisti pinigus, o tokius dalykus reikia išmokti. Iš kur man žinot, aš protingai elgiuosi ar neprotingai, nu, aš noriu, pavyzdžiui, saldainių, ne? Ar dar kažko malonaus ar gražios suknelės, bet aš turiu tada turėti žinias, kaip man ir tai pasiekti, bet dar ir turėti kažkokį rezervą, kad žinot, kaip elgtis su tais pinigais, nu, kad jie tikrai sukurtų vertę, o nebūtų kažkokia tik tai priemonė. Vienas yra pasakoja strategija, nuo kada kalbėtis, kaip kalbėtis, kiek duot, ko neduot, ir ne teoriją, o savo praktinę patirtį. Taip, nu teisingai, taip, aš esu dviejų sūnų mama ir žinai, mano vienas vaikas yra visiškas taupukas, o kitas visiškas pinigų leidėjas, spenderis. Jie gauna vienodai pinigų, bet vienas jau beveik sustaupė kelionį į Ameriką, o kitas, kaip jisai sako, bet aš turtingas daiktais, tu ten turi PlayStation ar dar kažką. Tai labai labai fainai yra palygint. Tada aš galiu savo patirtį dovanot kitiem ir nu, pat jų mane. Tai jeigu turit vaikų ir norit, kad jie užaugtų finansiškai raštingi, imtų greitųjų kreditų, neįpultų į aferas visokias, susitaupytų pinigų, įsigytų daiktus, negriūtų parduotuvėje dėl kažkokių daiktų, visokit pas Giedrę į seminarą. Taip. Klausim. Giedrės seminaras, kaip mokyti vaikus apie pinigus. 2020 metais turėjom 4 seminarus ir 343 dalyvius. 2021 metais turėjom vieną seminarą ir rugsėjų bus antras seminaras. Jame dalyvavo 114 dalyvių. Prisiperka visokių Porsche, netilpa, po to užstato visą pravažiavimą. Dar vienas eina. Akcininkas. Nu, kokį čia gražų automobilį turite? Lok, stok arba šauk, čia tai iš to filmo, ne? Snaigė. Snowflake. Šiaip gera įmonė investavimai, Snowflake yra. Nu, Butkevičiau. Tik auga. Kaip jums mūsų strateginė sesija? Gerai, manau, kad pristrategavom gerų dalykų. Suplanavom seminarų daug ir labai šaunu man, kad turbūt atidavinėsiu seminarą, žinai, tai gerai. Labai, kai pasižiūrėjom tinklelį, tai į savaitę po vieną, netgi po du, kai iš esmės buvo mažiau tų seminarų, tai man tai nuostabu, kad žmonės nori tos edukacijos ir apskritai finansinis raštingumas.
Nublemba, augo žmonės domisi ir kaip su savo pinigais tvarkyti, ir kaip su vaikais kalbėtis, ir kaip kreditusint, kaip paskolas, kaip skolintis, kaip investuoti pinigus. Padėliojam tikrai smagių dalykų ir, kaip ir sako, mūsų šūkis edukacija yra didžiausia keičianti žmonių gyvenimus ir pradedam nuo edukacijos tam, kad žmonės priimtų tvarius finansinius sprendimus ir džiugu, kad įmonė auga, seminarų, lektorių kiekis didėja, o tai reiškia, kad raštingė ir visa Lietuva. Tai. Taip, pašnekiniai gražiai čia. Tai kas tai aš ir varau namo. Nu ar varyk. Galvojau pasakysi kažką, turėjau už tave visą laiką, visą tekstą su pasako. Taigi, kas spėjau pakalbinti, tą pakalbinau, o dabar dar šiek tiek įdomios statistikos ir skaičių, kurių nepaminėjau prieš tai. Taigi, 2020 metais mes turėjom net 32 edukacinius seminarus, kuriuos organizavom Lietuvoje ir turėjom tikrai labai didelį dalyvių skaičių, tai yra 7135 dalyvius. 2021 metais ir šie duomenys yra iki rugpjūčio mėnesio, mes turėjom 18 edukacinių seminarų ir juose dalyvavo daugiau nei 4340 dalyvių. Seminare pinigų įdarbinimas, nuo ko pradėti, tai yra seminaras, kurį aš vedu ir šitas seminaras yra skirtas žmonėms, kurie planuoja pradėti nori pradėti investuoti pinigus arba nori praplėsti savo investicijas. 2020 metais dalyvavo 640 dalyvių ir turėjom net 5 seminarus, o 2021 metais spėjom suorganizuoti jau 3 seminarus, kuriuose sudalyvavo net 788 dalyviai. Deja, turiu paminėti, kad dėl visiems puikiai žinomų priežasčių 2020 metais mes savo seminarus turėjom perkelti į online ir 2021 metais juos pilnai organizuojam online, tai vadinasi, žmonėms dar patogiau yra pasiekti juos iš bet kokios pasaulio ar Lietuvos vietos, nereikia važiuoti ir į Vilnių, ar į Kauną, ar į Klaipėdą, kad dalyvauti gyvai. Ir taip galima iš namų tiesiog tobulėti ir mokytis, ir tai tapo dar paprasčiau. Tiek trumpai apie seminarus, ir kaip sakiau, jeigu 2020 metais mes turėjom 32 seminarus, tai 2022 metų vien pirmą pusmetį mes suplanavom jau 26 seminarus. Taigi esam paruošę dar daugiau edukacijos. Po seminarų ir ne tik, toliau konsultuosim žmonės asmeniškai ir padėsim tinkamai tvarkyti su pinigais Lietuvoje, kad tų pinigų būtų daugiau tiek dabar, tiek ateityje. Tikiuosi, susitiksim su tavim seminaruose ar konsultacijose. Gero tobulėjimo ir kaip visą laiką, susitinkam kitą savaitę, kitame video.